Mes turim, reiškia, dabar Lietuvoje apie 95 tūkstančius ginkluotų piliečių, kurie turi vidutiniškai po du ginklus. Aišku, medžiotojai turi daugiau, tie, kurie savigynai dažniausiai po vieną. Va, tai iš tų 94 tūkstančių su pus 369 buvo 21 metų pabaigoje. Tai apie 30 tūkstančių, tai yra trečdalis yra medžiotojai, visi kiti yra šiaip civiliai žmonės, kurie turi tos ginklus. Ir dabar turiu dar tokį irgi nešviežę, šviežesnės neradau, čia iš Washington Post, man atrodo irgi čia apie 20 metus yra daryta jų statistika Europoje, gražiai padarytas grafiškas žemėlapis, su skaičiais, kiek ginklų šimtui gyventojų yra registruota kokioj šaly. Tai Lietuva yra, taip sakant, prie mažesnių skaičių visiškai. Lietuvoje yra 4,7 ginklo šimtui gyventojų pagal tų metų duomenys. Latvijoje yra 19. Estijoje 9,2. Lenkijoje iš vis turbūt mažiausias skaičius Europoje. 1,3. Nuo visur kitur tai yra virš 5. Ten Vokietijoje iš vis yra 30,3, Šveicarijoje 45,7 ginklų, tai pusė gyventojų skaitik turi. Daugiau vis turi Suomija? Nu. Suomija kaip ir. Ne, Suomija šiek tiek mažiau, 45,3, Šveicarijoje 45,7. Nu, Švedija ir Norvegija. Nu, nesvarbu, bet tai pusė gyventojų. Taip, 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 pusė gyventojų. Nu, Danai turi po 12 ginklų, kas ten, Čekai, Slovakai, Austrija irgi apie 30 ginklų turi, virš 30 gyventojų. Nu, daug tų, Ispanai 10, Prancūzai 31, Britai 6,6, Airija 8,6, Švedai su Norvegais virš 31 ginklo vienam gyventojui, 600 gyventojų. Taip kad pas mus tas ginklų skaičius yra tikrai visai nedidelis. Nedidelis. Vienas, aš paskaičiavau, vienas mažiausiai Europoje. Taip, aš paskaičiavau dabar greitai ant telefono. Tai jeigu turim 3 milijonų gyventojų ir į 100 tūkstančių gyventojų tik 4,7 turi ginklus, tai iš viso bus 141 tūkstantis ginklų. Nu, šiek tiek tie duomenys skiriasi, gal čia skirtingi metai, nes, va, sakau, mūsų policijos departamento licencijavimo skyriaus informacija, kad, reiškia, atsiprašau, čia 19 metų ir. Nu, tai prieš 5. Na, ir 21, nu, jo, tai yra. Manau, kad tie skaičiai. 180, jau. Nu, plius minus čia, žodžiu, žinai, sunku pasakyti, kiek tie amerikonai gavo ir ką jie skaičiavo, gal kažkokius. Be saugos kompanijų ir be šaulių ten ir taip toliau. Bet, tai galbūt jie skaičiavo fizinių asmenių ginklus, o ne juridinių. Tikriausiai, jo. Ir dabar, iškičia, radau tokį straipsnį, jau seniau, bet, reiškia, jį išsisaugojau, kad vat, kažkokiai ateities temai amerikoniška, iš amerikoniškos spaudos apie Vermonto valstiją. Tai Vermonto valstija yra viena iš trijų pačių saugiausių valstijų Jungtinės Amerikos valstijose. Tai ten yra mažiausiai nusikaltimų padaroma per metus. Bet kaip ekspertai vertina dėl ko? Vermonto valstija nori įsiginti ginklą, tiesiog eini ir nusiperki kaip ten be jokių limonado, be jokių leidimo, be nieko, visiškai. Ir ten, nu, ir ten populiarus be galo ir šaudybos visi užsiėmimai ir taip toliau. Ir ten, kadangi visi žino, kad praktiškai kiekvienas gyventojas turi ginklą, ten nieko beveik nevyksta, ten tokių baisių kriminalų. Ir netgi vienas iš jų, reiškia, valstijos įstatymų leidimo organų, ten, nežinau, kaip jis tiksliai vadinasi, nu, jų parlamentas ar valstijos kongresas, ar kaip tai buvo siūlytas įstatymo projektas, kad tie, kurie neturi ginklo, turės mokėti $500 per metus mokestį valstijai, todėl kad jų saugumu turi pasirūpinti kažkas kitas.
Thank you.